Sveiki, kanalo žiūrovai. Labo, labo. Norės į labas vakaras, ne, žinai, neįprasta. Pripratęs. No. Ką šiandien kol kas važiuojam su videom, tvarkysim mišką, nes Augustinas negali niekaip prisijungti, nežinau. Tai ką, varom? Jo. Nes išpjovėmės tos 50 medžių, kur reikėjo ir ten dabar biški bardakėlis. Arba galim varyti net nemiškant, davai važiuojam, atkrausim tą kelią. Galim, galim. Kur aš išpjoviau, padariau įvažiavimą. Nu, mano bėlgė stabdžiai geri. Oi, bus vakare, kas veik, viskas sunokė. Čia juosta kažkodėl nesunokus. Man dar rodo, kitas raptas tiek neprinokęs į pilnai. A tai palado, šeštas laukas laukia irgi. O. Tai jo, jo, jo. Laukia nemažai čia darbelė dar. Jo. Per tas kameras vos tiesiai nenuvažiavau. Ir tenai, kai suki tiesiai, ne, ir tada pakairė ir viskas, kitų kelių, kur pavažiuoji ir laukai. Jo. Yeah. Ne, nu tai va čia, kur išpjau, dabar tiesiai, šeštą lauką. Nu, nu. Dar supjaut raikė. Jo, aš čia tik išguldžiau ir viskas. Nu, nu. Bus įvažiavimas normalus. Nu. Nu, nelabai čia toks normalus, bet nereiks ten kažkur. Jo. A čia viršūnės, tai paskui nežinau, gal kai traktorių kada gyvenime nusipirksim, tas sučiaškosim, subruksim. Jo. Ja, taigi atsirado, va. O, viršum, kaip kad lipo. Į dangų įlypsi. Daugumą, kas da, kaip kopečias. Kažkaip tokios dydį, nu, storius medžius gaila varyti šepkėsi. Tai jo, jo. Štabeliuot bus labai gerai. Čia nėra labai daug tų medžių. Nu. Reikia ir man kažkur užlipti ant medžio. Jeigu aš dabar čia šitą viršūnį nupjausiu, čia jisai nepasileis žemyn. Gal ne? O, viršūnė jau kačiuojasi. Jau ir šeštas prinotas. Tai jau, turėjo būti prinotas.
Atrodo toks nedidelis, o kai pasižiūriu, oho. Nemažas, nemažas. Tai įsivaizduoju, penktas koks bus. Kaip čia šitą gal į tris dalis reikia rinkti. Man vis tiek reiks pjaut trumpesnis, be... Kodėl? Vis tiek tavo, tai ilgesnis kaulas, ar ne? Ne, tik aš irgi ant sustrumpinis tą trauką. O, viršūnė dalykai. Gerai, nupjaunu gabalą prieš žemyn pačiažę. Nebečiažė. Nu ir medelšiai ilgumą. Nu. Jauna, jauna šį dar jisai. Įdomu, įdomu šitas medis. Ei, kurgi? Blemba atleidžiu ant nuot. Čia dar neskirsavai? Tai pradėjau. Nežinau, aš iš akės varau, tai nežinau, ar čia tiks ar netiks. Tai aš irgi maždaug. Nupjaut, nupjaut, bet nematau, kur dabar jį. Tai gal nenupjaut, jeigu nenupjaut. Nupjaut, matau, nupjaut. Sergio video rastas vieda. Matau. Čia urai kaladė nupjauti bus per ilgą. Arba per pusį reiškia. Čia jeigu per pusį nupjausiu bus galą nurėžti.
Pliambų susidarė nemažai. Nu, šitas va dar vyko. Kitų dalykų. Aš pradėsiu tada jau kraut. Kurgi tu riedi? Kur ten kalna užvažiuoji? Nenuskrisi nuo to kalno su to Belarusu? Ne. Bliamba, čia krūmas nekritęs jisai nieko nesimato. Ką, aš irgi važiuoju krauti. Kažko tai nenori suktis tą priekalą. Kaip sekasi grams? Neblogai. Bet va bus geras darbas padarytas. No. Prasivalysim keliuką. Žiūrėtų šiai ne per ilgai, ai ne, normaliais gal. Galgi net ir per trumpais biškį. Kas? Ne, nieko. Išmoksimo video su manipuliatoriais dirbti. Įdomu būtų su to vairu, žinai, farminginiu, kur džoistikas yra specialus. Gerai ir klaviatūrą sutelimą. Aina, va, kuri būtų. Tai gerai, kad tavo eina.
Čia tai dar rankelė visai nieko atsistojusi, kai paskui bus. Gal visai ir niekas su to manipuliatoriu, man tai užkinsiu biškį su to peliu labai brūžinti reikia. Blemba, vienas biškį trumpokas. Bet gal neiškris. Na, iškris, tai iškris, ką padarysi. No. Brūžinis. Kaip tau ten sekasi? Gal istorijų, tai nelabai nori pakabinti. Suspausti, žinai. Bet suspaudi, baikai. Bet man slysta medžiai, va, kame reikia atsikrauni. Ant tos kitą kalną. Tu pažiūrėk, kaip tu stovi, tai tu šonu atsistok ar kažkaip stovi tasgi priekabos galas žemyn ir viskas, tai ko tu nori, kad neslysti. Oi, čia priekabą nepadaryti. Lamba, reikia tuos paskumti kažkaip. Tai va čia važiuok, jeigu nori palei kelią, gali. A, nėra pravažiavimo, ne? Na, žiūrėsiu, aš paskumti. Vis tiek reikia paskumti dabar. O, pasistumė visas liuks. Ja, ja. Man ten apačioj yra vienas toks trumpulis, tai aš bijau dėl jo. Priekabu vapščiai nesisuka, eina kur nori. Tu pavažiuok aukščiau nenori. Nes... Blamba.
Tau reikia tuos, kur ant kalno, bet ten ilgus, tai vis tiek pasidarė. Čia mano trumpučiai, tai man kaip tik bus. Kur ant kalno? Nu va, kur aš stoviu. Tai man tuos paimt? Nu, gitavo tie ilgesni. Čia faktiškai priekaba tavo dar ilgesnė negu man. Ai, kuo čia kal. Visi pjauti. Eik, tai čia jau kaip kalnų ožys. Nu. Gerai, kad Uralas lypa į vargą nematė. Bet apatiniam vienam tai bus šakės. Nu, nu. Ir čia man labai jau trumpi, bliam. Va, kame problema. Nu. A gal ir netrumpi, pažiūrėsim. Trumpuliukai. A, jau apatinis krent. Nu, per trumpas jis. Nu, per trumpas aš ir mačiau, kad jis buvo miškiai. Pabandysiu gal iškrapštyti šį. Nu, nu. Bet nežinau. Jeigu išėjus iškištas šakės. Iškaip tai. O, čia. Reikia jį persikrauti. Bandysiu kitam šonu, arba ties viduriu padėti, reikia ant kraštą ilgesnį kažkokį dėti. O čia ilgesnių neturiu, blemba, pablogai. O pas man ilgas vyras. Bet aš jau dabar užvažiavęs, matai. Nu gerai, reikia, nori, nenori. Pasileidžiu žemiau. Tai padėt man į tavo, ne? Da man tai jisai nelabai nori kelt. Kuris jie parodik? Tai gyvavusiu kabinės, aš pasakyti. Aha. A tai koja, a jis leidės kojas? Jo. Tai gal nesikelsi kažkaip, o čia yra matau ilgesnių. Bet jis ir storas, va čia, va tai. Nu, tau kaip nors. Va, aš matai, va čia, va irgi tokį nemažą užmučiau. Va, va, užsitysi per galą. Taigi tu profeso video, tai čia tau. Bėdų neturėtų kilti. Gal ne. Man šitą ilgą būtų gerai palei kraštą paguldyti. Va, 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 va.
Drybo kraštan, gerai. Blemba, dabar vėl vienas ant pavietrės čia pas man kabo. Toks trumpas, kad fuck. Reikia kažkaip dar vieną man ilgą susirasti. Вот что. Ну, был не из гребс. Вот ты герой шо надо. А? Kiek pas tam maždaug pagal užsikrovimą? Nu, yra, yra. Na, aš tai man atrodo dar vieną kažkokį įsimetą ir varau. Nu, varysim vis tiek kartu. Blamba slysti mūsų medžiai. Nu tai kad tu atvirkščiai pastatai tą priekavą, nu tai kur tu neslys. Nu tai kaip aš taip ar... Tu turi važiuoti atbulinių, kad tavo galas žiūrėtų kalnan. A tu važiuoji atvirkščiai, nu tai kaip tu neslys. O video, nu tai reikia pamastyti gybiškai. Ir visa bėda. Kodėl pas man neslysta, nes matai kaip stovi mašinė. A tavo priekaba gaunasi galas žemyn. Štai, nu, natūraliai slysta. Aš nenoriu čia tavęs mokinti, bet nu pats supras. Jau tu visio? Ne. Aš sakyčiau, visio, nes gana neblogai paskrovė, bet vienas ten apačioje medis, žinai. Nenoriu, kad daugiau man čia paskui jų išmėtyčiau, tai gal gana. Man da vieną trūksta ir aš būsiu su. Gerai. Aš važiuoju ant kelią tada. Aha. Tais palauksiu. Važiuosim pro fermas, pro kitą kelią. Nu, pro kitą, va čia pusę. Gerai. Kelkraštin sustosiu. Einu pažiūrėti, kaip tu sekasi. Vis tiek dabar neturiu kas veikti. Nu, kodėl?
Ai, nu taip, pas tau galiu ir trumpesnius kraut, nes, nu, stoikiu dafiga, pas man tik tai priekį ir gale. Tikra, po šitą trumpulį ties vidurį ir viskas. Bet tą noriu. Nu, čia gerai, jei užvariai. Mano galvos neužmesk. Va. Aš sakau, kad tu profes. Nu, aš ant šitą jau pripratęs. Dar biškį priekin pasitem. Bandyk paleist, ne, biškį galą reikia pasukti. Aha, va dabar bandyk paleist, gal atsiguls. Bando. Va, viskas. O. Liuks. Čia jau kai dirbi su tokiu pricepu labai tyluma, žinai. Nu. Reiktų tada gerai būti užvedimo modas, kad traktoris nors dirbtų. Jo. Ką, viskas, ane, vidi? Aha. Tai važiuok, važiuok, pirmas. Gerai. Pažiūrėsiu, kaip iš kabinos atrodo. Tai ištabeliuosim ten pat, ne? Ja, ten kur patvarin. Gerai. Gal kada bus koks užsakymas? No. Guli valgyt neprašo. Jo. Kaip tu manai, dar duriai sustilps mums? Gal. Ne, du, nu ta prasme, dar aš vieną priekabą ir tu. Turėtų. Oi, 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 kad skersu. Kas čia, na, jie? Matai, kibiriukas stovis. Aha, matau. Gal vandenį užsipildyt galima? Gal. Tu galėsi, gali pirmas krauti. Taigi abudu kraunamės, tai ką tai čia? Iš karto abu kraunamės. Tai iš... O, jau, yra, biškelį pasivežti. Iškraut, taigi nepakraut, žinai, greičiau biškį. Jo. Nu, tik ant medžio neprimink.
Jau priminė ant medžio, nu blemba. Nepadugi, jeigu neįdrips. A, ne visą laiką pasiemo po tos du. Nu. Jau uždrybo prisišnekėjo. Aš tai žiūrės bandau krūvą paimti, bet tikrai daugiausia tai pasiemo iš tos krūvos vienas. Nu. Šį kartą vapšė nei vieną. O, du paimt. Kažkur toliau mes jau čia labai į kiemą nelindau. Kaip tavo vycka? Kaunu, kaunu. Širgi krauni. Matau. Čia paskui gal reiks su kokiu belarusu, nežinau, jos pabandyti sustumti. Aha. Daugiau krūvom, žinai. Mano. Bet tai čia, žinai, nelabai jie iš tikrųjų ir maišas čia patvary no. guli. Ne vidurį kiemą išmesti. O, du užkabino, bet neblogus. Jeigu neišdrėps, aišku. Eik, ta būdė iškrito. Jau labai esi pelė, sakau, čia aš subrūžinsiu savo pelę su to manipuliatoriu tirkdu. Reiks naujos pelės. Nu. Duodi ir duodi, jo. Aš padu paėmėjau. Tai gerai, nevaties. Aš ne tiek profesionalus kaip tu. Tai aš irgi ne visą galis provos. Kaip išeina taip. Vakar iš pradžių matai, kas gavos. A kas nebuvo? Taigi, nei nupjaunu gerai, nei pakraunu gerai, nei paėmu. Niekas negimė mokėdamas. Jo. Na, čia biškį irgi paskersinu, bet ką darysi. Na, į vakar kitą Augustiną gerai priekabą buvo įpakrovęs. No. Kad balam paskui viskas. Žibirėjai. Bet nieko. Su brūksu sutvarkiam šitas reikalas. Jo. Blemba storesnių ir nenori dviejų paimti kažkodėl. No, už tai, kad prastorį gaunu. Labai jau iš Lietuvą paėmė. Bet negarantuotas ar neįspėjus. Gal ne. Ir man jos būtų labai gerai ten toli padėti.
Beveik kaip profas padėjau. Žiūrėjau, aš irgi tu paėmė. Tak va. Aha. Jo. Jau su vienu nėra kas veikti, neuvidėjau. Jo. Jeigu dar koksai mažesnis, tai vapšė lafa. Ejejejejej, ant to ruošia man nepakabinti. Ojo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 j
Biški pataškė krūvytė, bet neištaškė visko. Ką, lekiam? Jo. Vėl Uralčiukas. O, čia nagi vartai, blemba, aš pamirštu jūs apie tos vartus. Ir kur tu ten su lastynėm? Taigi tu šia vis tiek. Tai bus pilna nelabai tai paliekti jų. Jo. Arba per viršų. O. Nai. Pirmą reisą dariau Uralas, toks gražus buvo. A, dabar... Abielkis visada gražiai atrodo man. A, jisai nesipurvina, ne? No. Ir buvo prie... A, kelintas, va čia laukas, palauk. Devintas. Ai, gerai būtų kažkada nusipirkti. Jo. Žiūrėk, jau vidiu, pavažiuok čia. Ką? Einam gamtą, pasigražėsim. Aha, nu. Kaip gražu. O kaip tos eglatės išpjauti? Bet va ten yra kauburėlis po kairę, matai, nepravažiuos. A, ne, ir toliau nepravažiuos, niekaip čia. Viršans. Ir bandžiau užlipti na viršus, nieką atsimušiu į nematomą sieną ar visą. Aišku. Važiuojam čia, kad gamtos apsauga kokia neužpolinguota, sakyčia, mindat. Aha. Kur nereikia. Paskui nesusimokėsim, kai bus bauda. Parduosim savo visą medieną, kad turim prisvežę. Nu. Nu va, nors sutvarkysim, aptvarkysim šitą keliuką. Jo. Paskui galėsim čia rauti. Aišku, gal kada nusipirksim tos kelmų smulkintuvus. Čia reikėtų ir tos kelmus, žinai. Nu. Aš tai siūlyčiau va tos tau trumpus susikraut tau, bet nes man tai jie išbiro. Kur prie kelią? Ne kur prie kelią, va. Va čia va, man jie išbirės va šitai. Nu palauk, pažiūrėsiu. Čia faktiškai per trumpai supjauti. Ai, va čia va, po dešinę, ne? Aha. A, tai gerai, galiu. Čia va, man atrodo biškį ilgesnį, o šitą jau vietą. Ale, aš tau dabar kelių statysiu. Gerai, gerai, tik iš o čia krausis. Čia va, dar reikia paimt kažkokį būdų. Sugriebti.
Vienas yra. Labai jau reikia susikaupti šitam darbui. Jo. Mano net uralas šokiniai. Ne tik tavo. Lemba, gal čia tas jautrumas, koks reguliuojasi, labai jau daug brūžyti, sakau, reikia. Gal. Bandysiu va tą nuo kalno paimti, ten jau ilgesnis. Jeigu pasieks. Žiūrėk, kiek trūksta. Ne, ne, užkabino, va, viskas, 10 plumų, kokia krūtis. Eik ta. O, va, va. Bandysiu sujūdinti, gal parėdės. Va, dabar jau turėčiau pagrėti šį už galą. Ateik čia, ateik, ateik, ateik. Aišku, reikia jį perimti, nes tinuosios vaikose. O ką jau nesileidžiu? Nu, aš sužvėjojau šiaip netiek. Sužvėjoti sužvėjojau, bet jis man realiai tai per trumpas biškiai. Tai dabar padėsiu kažkur tai šį. Gal laikysis. Gal. Ai, to aš jau kitų žvejoju. Kas pirmas ten to? Nu, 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 davai, davai, davai. Lemba. O, atsigulė šiaip netai. Ten, kas lygia viršui, čia visur realiai yra trumpti.
Nu. Važiuoji prie tavęs dar ten. Kažkur ten turi būti. Nu, yra dar. Ten reiks sušniot su brūks atvažiavus. Tau tenai viršūnė kažkur kalne yra. Tiesiog, čia neišmėtys iš tų medžių. Ir čia ta viršūnė per pusę perpjauta. Na, fik, ką aš čia važiavau. Važiuoju dar į kitą ešį. Nu, karočiai, čia tik brūksui darbas lyta. Nu, nu. Ten viršuje tie trampoliukai. Va čia prie manęs yra ilga. Kur? Va, kur replės man. Man praktiškai tuos reikėtų pasimti. Mano pasieksi šernį. Pabandyk, ne šitas, bet dar kitas. A, tokį nepasieks. A tai ką, jis nepakelia tavo, ar kaip? Pakelia, bet gali būti reikš nupjauti. A kam? Per ilgas paskaislis. Nelabai, ten jisai ilgas. Ai, per pjauti. Viskas įkitam. Nu. Man čia va šitą neišmės. Vieną dar įsimečiau. Čia viršūnykė, tai man nereikia jos. Viršūnė įsišepkės. Ką ten pjaustė video? Per ilgas, nu. O, liuk dabar. Ką, viskas, ne, video? Ja. Ten trumpytė lyko, kurais skiedras imtosim. No. Čipsasin. Nu va, kaip tik laiko. 1:45. Ja. Jie čia žiūrėk, prie tos priekabos galima dar vieną priekabą prisikabinti tokią pačią. Tai žvis tarakonas gausiasi. No. Abi dvi šilginai. No.
Nu, reik neins gazuot, nelabai noriu aš jas išmėtyt. Bet va, tasai manipuliatorius su Belarusu dirba visai normaliai, ne? Jo, jo. Aš su pusantriniu bugos. Ai, tu vos priekiu, kai nėri, vos medžiai neišlakė. Būtų darbelė tau. Darbalo šitą. Nu. Man taip ir šitą balą skersą sužeinu. Ką, iškraunam ir baigsim? Turbūt. Tai. Oi, tu trys išėjo paimt. Bet aišku, jeigu jie neiškris, labai jau išlieta reikia. Eik, tas iškrito. Du iškrito. Kai daug užsimoji, tai nieko ir nepaimi. Ai, čia jau tikrai. Ką ten tempi? Aha. Po du varai? Bandžiau, bet neišėjo. Vienas prastoras ir viskas. Nifiga, trys bandžiau užgrėbti. Siema tik tai vienas. Va, šitie vandu labai gražiai gulė. Gal išės paimti? Bajot ir praeis. Arba aš jas išlieto pripakelio. Žiūrėko video. Ooo, kropas. Išlieto. Pakeliam. Pastumam. Neturalus kilnuojasi visas. Būtų gerai jas dar ten toliau patvorin. Va. Dar čia vienas pasiskersinės. Nu dabar aš klasę bandysiu pavalyti. A, irgi paskutinė. Nu. Lietai, keliam. Nu.
Skrinšuotą padariau. Aha. Aš taip pat grinčiausiu, bandau bandyti. Jo. Molės. A, vienas nuradėjo. Ko čia mano Uralą verčia? Ai, užkliuvo tą lapkę. No. Ai, kol kas garažą nevarau. Bet belarusai šitai garsas toks turbininis. No. Geras. Jo. Ką aš, tai baigiam šitą epizodą ir jo. Tokį. Ir visiems iki. Iki vakaro.